Sveiki, mėlyji. Tikiuosi, kad per prabėgusią savaitę jau spėjote atsigauti nuo užtemimo koridoriaus. Vis dėlto laikas tarp dviejų užtemimų yra sudėtingas. Ir retai kada atsiranda tokia planetų padėtis, kuri prilygtų užtemimo koridoriaus problemoms. Ir štai būtent tokia savaitė dabar ir bus. Taip. Vėl sudėtingas laikas. Laimei jis truks tik tai savaitę. Tad prisiminkite, ką tik tai galbūt jau išmoktas užtemiminės pamokas, jų prisireiks. Bene pati palankiausia šios savaitės diena bus pirmadienis. Nors ir bus ganėtinai sudėtinga mėnulio diena, tai 23 mėnulio diena, o tai žada tam tikrą emocinę įtampą, tačiau palanki planetų padėtis viskam, veiklai, piniginių turtinių reikalų tvarkymui, kelionėm. Ši diena bus puikiai imtis visų susikaupusių darbų, visų atsibodusių problemų sprendimui, nes mėnulis jau dylantis ir mes atsigręžiame į praeitį ir mėginame ištaisyti praeities klaidas, jas perdaryti. Pasistengkite, kaip galima daugiau tą dieną nuveikti, nes kitos dienos dėja nekokios. Nebent išimtis dar būtų antradienis, iki pietų, iki 11:30 valandos. Tai tikrai idealus laikas perdarimui. Tiesa, labai nedaug laiko. Vėliau prasideda jau sudėtingas metas ir ypač vyrams. Vyrai turėtų labiau pasaugoti save, savo sveikatą, gerus santykius šeimoje, darbe. Jie neturėtų skubėti, neturėtų pykti ir ypač atsargus turėtų būti vairuodami automobilį. Vis dėlto santūriem, ramiem, ir apsiginklavusiem humoru ir antra dienos pusė gali tapti naudinga ir net sėkminga. Svarbiausia nieko naujo nesimti ir su nieko nesiaiškinti santykius. Ir saugoti galvą savo tiesioginę ir perkeltinę prasme. Tai yra laikas, kai dėl įtampos, streso ar konflikto tiesiog galva gali įsiskaudėti, o galbūt galima ir susitrenkti, susižeisti. Laimė nėra varveklių. Čia jau sakyčiau, kad nevaikštom po stogais, nebent būtų namas remontuojamas ar kažkas ant galvos nukristų. Štai toks antradienis. Ne ką džiugesnis ir trečiadienis. Ir vėl problemos dėl skubėjimo, dėl pykčio, dėl agresijos. Problemų sąrašą papildys ir nepalanki Veneros padėtis, jinai pereina į svarstyklės ir atsidurs labai nepalankiame svarstyklių laipsnyje. Ir tai reiškia, kad dar šalia problemų susijusių su konkurencija, su kova už teisybę. Tikriausiai jau supratote, kad nei antradienis, nei trečiadienis nėra tinkami aiškinti santykių ir kovoti už teisybę. Ir ypatingai nereikėtų trečiadienį aiškinti santykių su savo antrąja pusė. Nereikėtų beje tą dieną aiškinti santykių ir su tai žmonėmis, kurie jums skolingi. Galbūt sulauksite keršto. Pakentėkit, patylėkit, dar bus kada priminti jums apie skolos grąžinimą. Ketvirtadienis. Konfliktinė įtempta diena. Traumų daug. Penktadienis. Dar blogesnė diena, kai viskas krenta iš rankų. Galvos galbūt vėl kažkas gali užkristi. Jei ne plyta, tai kažkokia nauja didelė problema. Galbūt darbe, o gal ir namuose. Būkite atsargus, saugokite save, savo artimuosius. O svarbiausia saugojimo sąlyga yra ramybė. Kai žmogus yra ramus, nieko blogo aplinkui nenutinka. Ir reikėtų prisiminti, kaipgi mes prisitraukiame bėdas. Įtampa, agresija. Visa tai magnetas problemom. O kai nepalanki planetų padėtis ir taip jau reikia saugotis, kad netyčia neatsidurtum ne toj vietoj ir ne tuo laiku. Ir tokiais atvejais išgelbėja tik tai ramybė. Kad ir kas nutiktų, kai žmogus ramus, jis randa tinkamą
teisingą sprendimą. Sudėtingas ir šeštadienis. Daug agresijos, netikėtumų, neplanuotų situacijų, kai gali bet kas nutikti, ko nelaukime. Sekmadienis. Paskutinė mėnulio mėnesio diena, tiksliau sakant, šiuo atveju prieš paskutinę. Paskutinė mėnulio mėnesio diena bus pirmadienį, 13 dieną, kai stos jaunatis. Ir džiugu, kad šis mėnulio mėnuo baigsis 30 mėnulio diena, jinai bus jau kitą pirmadienį. O tai ženklas, kad kitas mėnulio mėnuo bus žymiai palankesnis už šį. Už tai sekmadienį išpuola 29 mėnulio diena, kuri laikoma pačia sudėtingiausia iš 4 taip vadinamų kritinių šėtoniškų dienų, kai iš tiesų reikia susitelkti, susikaupti, likti ramiem, geranoriškiem ir daugiau dėmesio skirti tiesiog savo šeimai, artimiesiam, pasistengti, kad pirmiausia viskas būtų ramu, gražu, darnu savo namuose. Suprantama, esant tokiai nepalankiai padėčiai, ši savaitė nėra tinkama atsakingų sprendimų priėmimui, naujų darbų pradžiai, vertingų daiktų įsigijimui. Na ir kaip minėjau, jokių santykių aiškinimuose, jokių santykių nutraukimui. Netgi jeigu jūs esate teisūs ir iš tiesų žinote, kad reikia nutraukti santykius, šiuo atveju patarčiau vis dėlto susilaikyti ir paimti pauzę. Net ir santykių nutraukimui reikalinga palanki planetų padėtis. Na, nebent vienintelė diena, kada nepavojinga pasakyti ne ir atsisveikinti su žmogum, tai galėtų būti pirmadienio vakaras arba antradienio rytmetis. Visom kitom dienom konservuojam situaciją ir jeigu mums kažkas nepatinka, kviečiamės į pagalbą distanciją. Nuo šios savaitės prognozę visiems zodiako ženklam rasite mano tinklapyje raštu palmiroshoroskopai.lt.